Labas rytas, mėly prekiautojai, su jumis Gintautas Vaškevičius, Teletreiteras ką vadovas ir šiandieną kalbame apie rugsėjo 27-os, trečiadienio naujienos ir įvykius. Na ir reiktų paminėti, kad šiandieną mes turėsime svarbių naujienų ir pirma naujiena per bus tai 15.30 ilgalaikio naudojimo prekių užsakymai. Taip pat šiandieną pasisakys keli atvirų rinkų komiteto nariai, tai Kašakaris ir Džeimsas Bullardas. 19 valandą pasisakys Kanados centrinio banko vadovas Stevenas Povazas. Na, o bene svarbiausia naujiena šios dienos yra Naujosios Zelandijos rezervų banko sprendimas dėl palūkanų normos. Taip pat reikia paminėti, kad šiandieną yra ta diena, kai Trumpas žadėjo vėlgi detaliau pristatyti savo mokesčių reformą, kuri planuojama, kad pasak Donaldo Trumpo, bus labai gera vidutiniai klasiai ir būtent didžiausia, turbūt, mokestinė lengvata pajus būtent vidutinė klasė. Reiktų pažymėti, kad visada, kai Donaldas Trumpas kalba apie mokesčių reformas, JAV doleris šiek tiek kūkteliai į viršų. Na ir jeigu iš tikrųjų mes ne taip kaip pastaraisiais kartais, kai Donaldas Trumpas pristatinėdavo savo mokesčių reformą ir nieko naujo nepasakydavo, pasakys kažką naujo ir įdomaus, tai gali patikti investuotojams ir JAV doleris galėtum sustiprėti. Na, iš vakarykščių naujienų verta labai dėmesio naujiena, tai Janet Yellen kalba, kuri savo pareiškime galų gale pažymėjo, kad bet kuriuo atveju, na, išlieka palūkanų normos kėlimo tendencijos ir Jungtinės Amerikos valstijos palaipsniui vis tik turėtų kelti palūkanas, nepaisant to, kad infliacija ir nepasieks 2%, nes jeigu to nepadarys, tai gali būti problemų darbo rinkoje ir, na, sakykim, vėliau atstatyti darbo rinką būtų ganėtinai sunku be kažkokių tai, na, recesijos požymių. Bet kuriuo atveju Yellen pasakė tai galbūt, ko ne visi tikėjosi, ir jinai išlieka vis dar ta žmogus, kuris stipriai agituoja ir argumentuoja, dėl ko reikėtų kelti palūkanas ir dėl ko greičiausiai jos bus pakeltos gruodį. Vėlgi, Yellen kalbą vertinčiau taip, kad jinai vis tik tai savo didžiąją dalim norėjo pasakyti apie palūkanas tai, kad, na, daugelis iš Federalinio rezervų banko atstovų, kurie ilgą laiką nebuvo šalininkai palūkanų kėlimo, visada jai pirštų baksnuodavo į tai, kad infliacija nepasiekus 2%, į tai Yellen pasakė, kad artimiausių metų infliacija bus maždaug kažkur tarp 1-3%. Ir nurodydama tai, kad tai nėra esminis kriterijus kelti palūkanas, o iš esmės reiktų vis tik tai labiau saugotis būtent ekonomikos perkaitimo. Ir jeigu tai nevyks, suprantama, kad amerikiečiai, sakykime, palūkanas turėtų kelti tam, kad, na, tas perkaitimas nevyktų. Iš kitos pusės euras vakar krito JAV dolerio atžvilgiu ir sulaukė, panašu, kad palaikymo ties 1,750. Tiesa, manyčiau, kad palaikymas galėtų dar būti ir ties 1,17. Vis tik tai 1,1750 tai nėra galbūt tas pagrindinė vieta, kurioje kaina turėtų sustoti, ir, na, per šiandien dieną pakritimas tikrai yra realus, tačiau žemiau, kad kris kaina 1,17, vėlgi vargiai tikėtina, todėl kad net ir geras Trumpo pranešimas apie mokesčių reformą, jisai nekeis to fakto, kad už porą savaičių, na, spalio vidury mes turėsime iš Draghi pranešimą apie obligacijų pirkimo programos mažimą, kitaip sakant, pinigų skatimo politikos karpimą, ir suprantama, kad tai teigiamai turės paveikti eurą, bet kuriuo atveju, na, investuotojai to tikrai nepamiršo, ir dėl to, matydami geresnę kainą, visai neseniai kainą, priminsiu, kad buvo ties 1,20, netgi 1,2070, tai matydami tokį dalyką, investuotojai, bet kuriuo atveju, bandys išsipirkti eurų dabar, kai mes turime tikrai gana neblogą kainą. USDJPI po Yellen pasisakymo ir bendrai dolerio stiprėjimo galima sakyti, kad irgi šoktelė į viršų, ir panašu, kad dar kilimas čia nesibaigė, vis tik tai manyčiau, kilimo tendencija čia gali prasitęsti ilgesnį laiką, jau pat, kad japonai
Tikrai nesisteks stiprinti kažkokiais tai būdais savo valiutos, na, o amerikiečiai, kitaip sakant, jėlininai, nusiteikus gana ryštingai ir tas ryštingumas ir atsispindi šiandieniai kainą. Svaras dėl naujienų stokos paprasčiausiai krenta žemyn ir suprantama, kad kurį laiką greičiausiai dar silpnės jav dolerio atžvilgiu. Na, pirmas palaikymas, kur kaina galėtų sustoti, tai yra 1.33 zona. Tiesa, nesant kažkokiam svarbiam naujienom, daugiau nulems dolerio stiprėjimas ar silpnėjimas, negu paties svaro kažkokie rodikliai, kurių kol kas bent jau mes pasigėsime. Žvelgiant techniškai, mes matome štai šį plaktuką, kuris, na, bent jau yra teoriška nuoroda, kad bent jau tą 1.33 zoną mes jau tikrai turėtume pasiekti. USDCHF vakar vėlgi ūktelėjo kažkiek į viršų ir, na, suprantama, kad dolerio stiprumas jis pasireiškė visur. Ir čia tikrai nebuvo išimtis. Vienintelė turbūt išimtis iš valiutų buvo Kanados doleris, kuris, na, stipriau, galima sakyti, ūktelėjo ir, na, netgi techniškai žiūrint valandiniam grafike apie 19 valandą buvo nupiešta. Štai toks gražus, labai techniškai plaktukas, ko pasieko ir buvo pasiektas pirmas toksai palaikymo lygis 1.2.3.30. Tiesa, kaina ilgai neišsilaikė, na, pats Kanados stiprėjimo požymis turbūt daugiau yra nulemtas tuo, kad šiandieną kalbės Povozas ir Povozo visi tiki tokio ryštingo nusiteikimo kelti toliau palūkanas. Vis tik tai eina informacija iš Kanados centrinio banko, kad, na, gandai bent jau, kad kanadiečiai turėtų pakelti palūkanų normą dar šiais metais papildomai, kad ir Yellen žada tą patį padaryti dėl šios priežasties. Na, tarsi Yellen kalba, galima sakyti, ir buvo tas, na, paskatinimas kanadiečiam padaryti dar kartą tą patį. Dėl šios priežasties Kanados doleris tikrai išlieka stiprus ir turbūt vienintelis vakar iš pagrindinių valiutų sugebėjo atsispirti jav doleriui ir netgi būti stipriausiu tai iš visų 8 pagrindinių valiutų. Tiesa, nafta vakar jau šiek tiek nustojo aukti ir galima sakyti, jinai malėsi vietoje. Bet šiandieną aš tikiu, kad nafta vėl gali ūktelti į viršų ir manyčiau nesunkiai pasiekti 53, galbūt 53,5 dolerio. Duotų momentų, na, Kanadai bent jau visi tie rodikliai yra palankus ir, sakyčiau, USD Kanados doleris viršūnėse gali ilgai neužsibūti, jau kad jeigu mes žiūrėsime dienį grafiką, tai mes pamatysime, kad augimas buvo keletas dienų iš eilės, na ir tikrai jokia valiuta negali kilti. Labai daug, aš sakyčiau, 10 dienų visada tai yra tas rodiklis, po kurio paprastai yra daroma korekcija, nes ir investuotojai jie visada vis tik tai suskumba nusimti pelnus. Naujosios Zelandijos doleris, kuris krenta panašiai kaip ir euras, vienas vertus dėl rinkimų, kita vertus dėl stipraus dolerio duotų momentų. O iš esmės šiandienos naujiena palūkanų normos kėlimas, aišku, palūkanų, na, tikrai nieks nekels, tiesiog paskelbtos bus tos pačios palūkanos, tačiau žvilgsnis į ateitį ir lūkesčiai, kokie bus nupiešti iš Naujosios Zelandijos centrinio banko, jie gali nulemti tolesnį valiutos judėjimą. Na ir čia vėlgi greičiausiai tikėtina, kad retorika stipriai nesikeis ir aš asmeniškai tikiu, kad Naujosios Zelandijos dolerį gali nusumti daug žemiau. Šiandieninis statementas išėjęs šalia palūkanų normos skelbimo. Dėl šios priežasties vis tik tai pirkimus aš žiūrėčiau vangiai ir žinant, kad jav doleris pastaruoju metu yra labai stiprus, sakyčiau, čia mes turim du tokius momentus, arba mes krentame žemyn, arba galbūt mes į viršų bent jau nevažiuojam, tai yra liekam vietoje. Aišku, čia mano vėlgi asmeninės prognozės, kurios, na, nebūtinai turi ir išsipildyti. Na, Australijos doleris, jisai lygiai taip pat vakar pigo kaip ir Naujosios Zelandijos doleris. Ir reikia paminėti, kad, na, iš Australijos galbūt nebus šią savaitę kažkokių ypatingų naujienų ir Australijos doleris daugiau seka įkandint Naujosios Zelandijos dolerių, kurio, na, iš Naujosios Zelandijos, kaip žinia, ir naujienos pastaruoju metu nebuvo pačios geriausios. Auksas po Yellen kalbos, galima drąsiai teikti, kad pigo ir pigo visų pirma todėl, kad, na, žinant, kad pakels amerikiečiai palūkanas, Yellen jau kad paminėjo tokį faktą, kad tas palūkanų kelimas gali net nesibaigti tuo kelimu, kuris įvyks gruodį, na, bent jau leido taip suprasti, tai rodo, kad vis tik tai aukso investuotojų mažėja ir dauguma investuotojų vis tik tai galvoja
šiuo metu renkasi tarp obligacijų ir galbūt netgi akcijų pirkimo Jungtinės Amerikos valstijos. Na, euras jena kol kas bent jau sustojo. Ties, galima sakyti, sustojo korekcija. Pasiekus vakar buvo kaina žemiausia šios savaitės lygi 1.3172. Tiesa, po to gana neblogai atšoko, išpišė tokį nedidelį, sakyčiau, dodžą, tačiau jeigu iš esmės jav doleris išliks stiprus, manyčiau, kad ir euras bus santykinai stipresnis už pačią jeną. Na, euras GBP krinta, euras toliau ir nors abi valiutos, sakyčiau, neturėjo kažkokių tai, ypatingų ekonominio naujienų, reiktų prisiminti dar kartą Vokietijos rinkimus ir žinoti, kad, paskutinis, galima sakyti, netgi prieš tai buvę rinkimai Vokietijoje, neleido greitai Angelai Merkel susitarti dėl koalicijų, o šie rinkimai, patyrus savotišką fiasko Angelai Merkel ir jos partijai, vėlgi gręsia, kaip pagal kai kurių politologų duomenimis, kad susitarimai gali vykti net iki gruodžio mėnesio, tai yra net 4 mėnesius gali tekti dėrėtis Angelai Merkel, kol galės pradėti normaliai darbą Vokietijos parlamente. Tai tikrai neprideda eurui stiprumo ir rodo, kad duotų momentų euras yra santykinai kažkiek silpnesnis, tačiau, aišku, nepamirštume, kad Mario Dragis už 2 savaičių greičiausiai pasakys, kiek bus mažinama pinigų skatinimo politika. Kita vertus, svaras irgi šitoj vietoj labai neatsilieka, nes jie irgi minėjo apie pinigų skatinimo politiką, su kuria vieningai sutarė visi visi Anglijos centrinio banko atstovai. Kągi, tiek būtų šiandienai. Iš esmės norėčiau dar tuo pačiu visus pakviesti į savo seminarą šiandieną, tai prekiautojo patirtis, kurioje pasidalinsiu savo asmeninę patirtimį, taip pat papasakosiu daug įdomių dalykų susijusių su prekyba ir kaipgi tampama tais tikrais prekiautojais. Visus kviečiu 18.30 į Vilniaus ofisą ir sakau iki.